Turėjo daug problemų ginantis savoje baudos aikštelėje, bando ją uždaryti, tačiau atsiveria erdvės atakuojant iš toli. Lipkevičius gauna bloką, be pražangos stabdomas greitoje atakoje. Išpuolis tęsiasi ir galų gale fiksuojama pražanga. Ir čia, abipusė pražanga yra fiksuojama. Kulvietis ir Skučas susikimba. Ir nebus tokia skausminga, tačiau kalbant apie Žygimantą Skučą, dar vienas krepšininkas atsidūrė ties iškritimo ribą. Štai taip. Oho. Nesportiškas elgesys.